ten turim. Ne, turim. Turime. Turime. Sveiki atvykę. Tokie gražūs juoduliukai. Sveikučiai. Viena avis šiandien tik tai. Ir tik ant karšto atėjau. Šviežias. Pašeriam šitas avis ir reikia lėkti. Duoklį atiduoti. Čia ramybė, taip, nieko neturim. Avinėlį, sveiks. Gerai. Didysis darzelinukas. Sveiks, žulikėnai. Aviukas šonas žulikas. Taip, jau žulikiauji. Jau pasiboksuot, vat nori. Ir gudrūtis supranta, nieko neturiu boteliuko ir neina prie manęs. Taip. Kukurūzų savo ėda. Tiesų baristai parkuotis normaliai nemoka. Jeigu kam trūksta motyvacijos, tai nebijokit, neskauda. Kas 2 mėnesius galima atiduoti duoklę. Aš šitą tai laikau pareigą, kraujo donorystę, nes turiu draugų, kuriem buvo nelaimės ir jiem reikėjo kraujo, tai tiesiog man tai yra pareiga ir kas 2 mėnesius netgi visus darbus metu ir einu būti donoru. Darykit taip ir jūs, būkit kieti kaip Petras. Niam, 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 pienuko aviukam. Klausė pora žmonių, kaip dažnai šiaudus keičiu. Tai nieks šiaudų nekeičia. Avis yra laikomos ant gilaus kraiko ir tiesiog visą žiemą tas sluoksnis mėšliuko kyla ir kartą metuose jis yra išvalomas. Nu, sveikučiai, labas. O, kaip jūs čia gražiai tvarkotės. Šaunė. Šaunuolė. Tik kol suvaikščiu jau selėno dar atsinešiau vieną, jau vėl tupinėja, gulinėja aviskampė. Reikia atlaisvinti patalpas. Jūs apleisit jau čionai. Gana čia sėdėt didelis trakalai. Ir dar kažkas vatiet strakalioja. Kurkieno vaikas? Tavo čia, ne tavo, nežinai? A tu nori, kad aš nulipčiau bebėgiodamas be kraujo? Kvanka. Sakė, nesportuot, sunkiai nekelt. Ne ta profesija. Einam poną pūlinį gaudyt. Nu, kaip čia tavo smaradas? Ui. Siaubas. Smaradas. Sėdėk po ant pulinį.
Ir tave pagydyt. Taip, kad tu sveika. Nu va, čia panelė pulinė. Kažkas sakė, kad nerodik, kaip pavis seriuojasi. O aš manau, kad kaip tik tegul vaikai žino, iš kur kaip gyvybė atsiranda gamtoj tvarte. Pušink avie. Pirma pasirodo kojytės, tada nosytė. Taip eina eriukas. Teisingai. Būna viena kojytė užsukta, būna atbulai visaip, tai tada reikia pataisyti. Nes tokia trajektorija jam lengviausiai yra išeiti. Taip, mama. Nu pušink. Puš. Kaip atestuotas akušeris, tai padėjau biškį, nes didelis, gan nemažas seriukas. Taip, dar vienas yra pagal pilvą, kad kaba labai pilvas žemai. O gražumėlis. Nu tai ką tu darai? Veskis gi vidun vaiką, nu žiopla kokia. Oi, avys. Tai žemė neišalus, taip tai galima ir art. Tai jeigu Petras nenaudot, netaikytų be riminės technologijos, tai po šiai dienai dar artų prakeiktą lauką. Aš nežinau, nu... Mano neišprususią kvailą galvą atrodo, kad šiuo metu žemė ilsisi. Kad visi mikroorganizmai, visi sliekai, visi kurmiai dabar miega. Ir jeigu mes juos paimam ir atariam į dirvos paviršių, tai jie visiems iškart kaput. Ar aš klystu? Aš nežinau, čia tik mano tokia nuomonė. Aš taip įsivaizduoju, kiek aš tą žemę kapstau, vat. Tai aš ten matau tuos mikroorganizmus, tuos lėkiukus ir aš įsivaizduoju, kad jie dabar miega, jie ilsisi. Ir jiem nereiktų trukdyti dabar. Tai ne. Nemastantis sutvėrimas avis yra kai kada, o kai kada atrodo dar ir kaip jinai masto ir o kodėl jinai šitaip elgiasi. Avie, taigi vėjas šalta. Vaikas šlapias. Kur vaikas? Rodykit vaiką, va. Mažiukai, jėckau, klėckau, kvaila mama tavo. Kvaila mama, šlapia vaiką laukia paliko. Tavo? Nu va dabar ir einam vidun. Einam. Einam pagal garsą, geik. Tai kiek čia tų mamų? Atsiradai, taip. Sėdėk, gudrutė. Kaip tu sakai? Tu tik vieną turėsi. Dar pagalvok. Truputį šiandien atšilimas, tai biškį reikia apsiplauti. Sekantis Subaru ratai labai muša. Kur tai kažkas važinėjo, palaukus matomai ir prilinda purvo ir išsibalansavo ratai. Šitam tvartelį jau nebeužpildo avis visų gardelių, tai reikia ardyt. Nebe reikalo, nebe daug avių 20 gal liko, gal net nėra 20. Ir neštieną tvartą. Ten reikės daug. Panašu, kad daug reikės ten gardelių.
Būna ir taip, labai norėjo, labai jau tuoj ir va ir pamiršo, ką norėjo. Pamiršai, ką norėjai? Nu. O kiek čia yra? O jei, ir čia. Ir trys net, o jei. Kaip dabar atrinkt? Taip pat kaip visada. Eini, kalbini, klausai ir atrinki. Va, čia pavyzdžiui, ponia iš karto išsirušiavus yra. Taip, šaunuolė, mamytė. Tau nėra gardelių, jūs uždarysim čia. Gerai? Sveikas atvykęs, mažylį. Jo? Jūs tai va čia vaisit, taip? Matau. Jau čia atpažįstam. Šitos va vaikai. Eikš čia. Va tavo vaikai. Eikš, mamyti, eikš. Čia turim dar du, vieną su nugraužta vandenyte. Kartais labai mamos pareigingos. Va čia va. Mamos labai būna pareigingos ir nugraužia uodegas vaikam. Gerai, kokios geros mamytės šiandien pasitaikė. Eikš, mamytė. Oi, kokios jūs geros. Ir ten dar viena. Ir dar viena. Ajetau. Keturios avelės po du vaikus ir ten dar viena stora labai. Vieną jau atsivedus, tai nebeturiu gardelių, reikia vakarykščius atlaisvint. Šitą va mamą sukur trinukas turėjo, tai tik tai du gyvi. O trečią, kur jinai atsivedė juodas, aš jį paėmiau į suskinukų darželį, bet jisai net dvi dienas maitinom, bet jisai net neatsikėlė ant kojyčių, tai... Nu tiesiog taip būna, kartais trečias jau prisilpnas būna. Jo. Ma, aviuko šonai, labas rytas. Sveikas, tu jau žulikas, taip? Soskės nėra, tai neteini. Briedžiukas, labas briedžiukai. O, briedžiukai iš kart tave patvarkė. Suskinukai. Šitas mažiukas dvi dienos jam. O jaučiasi jisai kaip jau poro savaičių mažiukai. Valgom iš kybiro, taip. Oi, tu. Oi, nuvirpa. Čia vakar šaunuolė mišrūnė avelė atsivedė labai didelį ėriuką dar vieną. Vieną tik tai, taip, bet labai didelį, labai gražų. Šaunė avelė, šaunė. Ir čia vat šaunė avelė su dideliu ėriuku. Šaunius jūs mišrūnės, taip. O čia kažką tai turim gražaus. Kągi čia gražaus tokio turim. Oi, koks gražus.
Žiūrėjom, 1, 2, 3, 4, 5, einam. 6, 7, duovinai 8, 9, 10, 1 nesiskaičiuoja. Toliau, einam, einam. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Gerai suskaičiau, skaičiuokit dar. Jeigu suskaičiavot visas avis, tai iš jų reikia minusuot 3 avis, 4, kurios neturi vaikų ir 3 avinai. Ką tu čia pliežė guli? Kelkis mažiukai, eik valgyt. Kokia storybė. Na, turit čia laukinių? Laukinės avys. Kažkas sakė, apvertus reikia dėti, tai pabandžiau, tai ne. Tai dar daugiau išpešo pašarų. Pažiūrėkit, kaip čia atrodo, kaip atrodo čia. Vokietis viski nedurnas. Šitas avis, čia yra Lietuvos juodgalvės genofondinės. Aš pirkau pernai, visą bandą pirkau, 140 revedžių, 140 avių, iš jų buvo 3 avinai. Pirkau brangiai, po 100 pinigų už vieną, nu kaip brangiai, bet visą bandą. Žmogus atsisakė ūkio, nebegali jisai, ar noro nebeturi, ar laiko nebeturi. Nu ir aišku, tos avis pradėjo krist pas mane atvežtos. Taip jau ne pirmą kartą man supirkimai savių, kad atsiveži 10, 5 nudvėse ir lieka 5. Tai prakrito man, aš turėjau savų juodgalvių 30. Tai va. Tai už brangiai nusipirkau avių. Pernai jos eriukų mažai atsivedė, nes jau jos susikergusios buvo, ai ne, kai atsivežiau, susikergė jos su tais avinais, kurie buvo tam ūkyje. Nu ir vienu žodžiu, ir eriukai prasti, ir eriukų mažai, ir avių prakryto, tai bet po biškį atsirušiuoja ir valieka tai, kas lieka. Dabar vedasi po du, tai nu matysim. Atrodo toks paprastas, nereikšmingas dalykas, kai užsidarau avį, čia man pačiam priminimas, patikrink ar turi pieno, visada, nesvarbu, graži, negraži, gera, negera, patikrink ar turi pieno. Atrodo vis ir graži, ir gera, ir viskas, o pieno nėra. Tai va dabar išvažiuojam, šunieką vežam pas daktarus į Vilnių, tai grįžtumėm, čia būtų negyvėriukai jau, tai... O dabar turėtumėm grįžę rasti sveikus gražius eriukus. Aiškinate santykius? Kad čia nepatenkintos tavęs. Kas čia dabar vyksta? Ką čia tai reiškia? Biškutį reorganizavau Patreon savo tagi platformą, ne platformą, nu žodžiu. Tai Avela Racing Team ateinantį sezoną Lietuvos ralio čempionate Large važiuos 6 varžybas su Ford Fiesta Rally 4, tokia kaip Zarasuose važiavom. Tai yra naujausios modifikacijos, naujausia Ford Fiesta.
R2 klasės mašina. Tai jeigu turit noro, esat geri žmonės, nueikit į Patreon platformą ir ten pasirinkit. Pinigėlį skirkit Avelai. Avela bus labai dėkinga. Jūs turėsite tapę Patreonais mano. Biškina ryto su bambaliais. Tapę Patreonais gausit nuolaidėlę atributikai. Tokį iš agromedijos. 20%. Arba turėsit galimybę laimėti pasivažinėjimą ralio trasomis šturmano šalia manęs vienas, arba galite iš karto gauti pasivažinėjimą su manim. Tiesiog jums nieko nereikia, nereiks jokių žaidimų, nieko. Tiesiog tampat patreonais ir iš karto žinot, kad važiuosit su manimi, su Ford Fiesta. Tai nesidrovėkit ir tapkit patreonais. Ačiū. Į tą Ford Fiesta mes nuomosimės. Manau, kad iš Latvių, kaip ir ankstesnius kartus, viskas tiko, patiko. O nuomosimės todėl, kad jinai yra brangi mašina. Ir aš nežinau, ar aš noriu su ja važiuoti daugiau negu metus. Tai va, tai mūsų buvo pernai planas pasibandyt R2 tipo mašinas, R2 klasės. Tai pasibandėm, tai labiausiai man patiko naujausia, aišku, ko galima buvo tikėtis. Šių metų planas suvažiuoti visą large, visas varžybas sudalyvauti. Kaip mums pasiseks, nežinau. Kaip su biudžetais, kaip su patreonais seksis. Tai jeigu seksis, tai jėga. Kaip matom potencialą, turim važiuot. Važiuot mokam, važiuot galim. Visa likusi dalis tai yra vat šita, kurios aš neturiu. Bet aš turiu labai daug noro. Ir labai labai noriu ir labai labai svajoju padaryt kažką tokio, ko nieks nėra padaręs. Tai va, o šiemet suvažiuojam su Rally 4 Fiesta, o kitąmet žiūrim. O gal kitąmet sėdam į Rally 3 mašiną Ford Fiesta. Jinai dar nepasirodžius, bet jinai pasirodys, tai tokio pat kaip šita Fiesta, tik tai kad keturiais ratais varoma. Tiktų man, aš visai neatmetu tokios galimybės būt pirmiem, kurie važiuos su tokia Fiesta Lietuvoje. O kodėl ne? Svajokit drąsiai, nes kiek svajosit, tiek ir prisvajosit, tiek ir pasieksit. Jeigu svajonės bus su Opeliu važiuot, nu, tai ir važiuosim su Opeliu. O Opelį padarysiu, radau, kas man restauruos tą Opelį seną mano Vectra 2000 su saugos lankais sertifikuotais, visa kokia. Tai man jie restauruos kėbulą, nes yra tragiškas kėbulas. Ir gal į žiedinės ją paleisti reiktų savo pačiam turėt, kad pasimankštint. Nes Fiesta nusipirkti ir turėt, tai nu kažkaip ne. Per daug tam pinigų reikia. Ir mašinos, pačios mašinos nuomos kaina, tai yra tik tai pusė sumos varžybo. Visa kita yra draudimas, padangos, kūras, aptarnavimas ir, ta prasme, vien tik tu nusipirkęs mašiną, tu pats jos netvarkysi, nes nėra kada, tu jau šitą išsiaiškinom, kad vairuotojas turi vairuot, o ne ratus sukinėt, tai, nes tu tada nepadarai abiejų gerai, tu tada abu per pusę tie darbai pasidalina ir jie nėra kokybiški, nei vairavimas, nei ratų sukinėjimas. Važiuojam iš Mirdalėnai. Tai ką, panašu, Žemaitijas nevagavot daugiau negu mes, ne? Kaip ten yra? Vis nieko nėra pas jūs ir nėra, dabar jau turbūt yra.
Nu, kas ten gale? Sveikūnai ten? Į visą dieną išpažinėta, tai... Blūsiui ne nuo visokių kukurūzų kažkas. Ne... Blūsos ne erkės, ne niežai. Tai niekas neatspėjo, kas jam yra, tai jam yra dermatitas. Kas da daiktas? Alergija kažkokia tai. Jeigu planuoja daug kas, klausia, oi, koks gražus šuo, kur pirkai, norim ir mes tokio, tai jeigu norit akitos amerikiečių dėl grožio, tai gink dieve, nedarykit to ir nepirkit ir... Ne, ne, ne. Tai yra šuo ne dėl grožio. Tai yra šuo vaikas. Tai yra šuo vaikas su labai dideliais įgeidžiais. Dažnai su ligom, dažnai su sunkiom ligom. Bazui yra kasos nepakankamumas, jisai maistą valgo tik tai su vaistais. Kitaip jisai nusividuriuotų iki nukritimo. Dabar dar dermatitas. Kas vėliau, ko kas ten žino, bet nu, tai yra vaikas. Mylim tokį, koks yra. Nepirkite kitos dėl grožio. Tai yra gyvenimo kompanionas ir vargė ir džiaugsme. Ne dėl grožio šuo. Čia šitie gerai gyvena. Jūs me, tai žinau, kad me. Einam pažiūrėti, ką galim paleisti šiandien. Į laisvę. Gal jūs? Galima jūs būtų paleisti? Oi, galima, kokie jūs. Vikros žvalus, vikros stiprus. Ar tą paleisim, kur viena yra? Su vienu lengviau tvarkytis, nei su dviem. O koks jis trakalas, irgi vienas labai strakalingas aviukas. Pip, pip. Pip, pip. Gražumėlis. Gražumėlis. Tai va, tai tiek žinių. Norit labai, kad kasdien video būtų. O aš labai noriu, kad bent kas antras mano žiūrovas taptų mano Patreonu. Va, jum ir atsakymas. Kada video? Soriukas, bet labai nepatinka man šitas klausimas. Taip kažkaip tiesiog net kartais tada nesinori specialiai norisi nedėti video, nes kepikla kažkokia tai tada. Tai už tokius klausimus iškart blokuoju Facebook'e. Neįsižeiskit, nesupykit, bet tiesiog va, pasakau, kad nemėgstu labai šito klausimo, tai paprastai viskas sprendžiasi. Pasikėlęs, paprašaika, skupas. Ačiū, kad žiūrit. Jūsų jau 16 tūkstančių. Važiuojam į viršų.